Taip pasikeisiu. Ir šiandien galvoju, man reikia padaryti gana banalų video apie kompiuterį, mano specifikacijas ir visą darbo stalą. Tai va, čia yra mano stalas, darbo, editinimo ir visokių kitų dalykų. Aš čia turiu 3 ekranus. Vienas yra Samsung toks televizorius, kitas yra Philips 234E monitorius. Ir čia yra HP 24ES monitorius, bet šį televizorių norėčiau pasikeisti į monitorių, nes dabar man jis yra per didelis lėtas reakcijos laikas, tai tiesiog norėčiau pasikeisti. Čia mes turime mano ausinės, JBL paprastas, bet aš tikrai jas pasikeisiu labai greitų metų, nes man jas labai jau kankina ilgą laiką. Turime dar MSI GK50 klaviatūrą. Na, aišku, turi labai tokius switchus garsius. Čia white switchai. Mano pelytė yra Logitech G502 Hero. Labai patogiai, iš tikrųjų, nepasakyčiau, kad simplistinė tokia, bet aš nenaudoju šitų visų mygtukų. Nu, naudoju DPI mygtuką ir naudoju va štai šitą mygtuką, kuris iš tikrųjų irgi labai patogus. Pavyzdžiui, jeigu turi kažkokį ilgą puslapį, kurį nori paskrolinti ir jis labai ilgas, ten net nebūtina viską žiūrėti, tai gali tiesiog, jinai turi tokį paprastą scroll mygtuką, nu tipo tokį paprastą, ir paspaudi šitą mygtuką, jinai gali va tai vat. Ir iš tikrųjų labai patogu. Bet aš tokią nenaudoju dažnai, aš tiesiog tokį paprastą naudoju. Turim MSI drakoniuką, kurį laimėjau Game On'e prieš kokius 3 metus atsakydamas į kažkokį klausimą. Čia turim 2 telefonus, iPhone'as 8, kurį man reikia parduoti, bet aš neparduodu, nes aš tinginys. Čia turim iPhone 6, paprastą, neveikia. Ir čia turim mano telefoną, iPhone 8 Plus, ką žinau, visai patinka toks. Turim tušą, nes užsiminėjau, nu kaip čia, man pamokos vyksta, kaip ir yra tokia pamoka kaligrafija, tai va, naudoju tušą, nes man reikia piešti su juo. Turime Rubiko kubiką, kurį esu sudėliojęs kokį vieną kartą gyvenime. Laikrodukas paprastas iš Decathlon'o, ką žinau, gal 20 eurų. Nieko ypatingo, paprastas tiesiog. Dar turim mikrofoną, kurį naudojau ant savo senos kameros, bet mano dabartinė kamera neturi AUX jungties. Čia yra Takstar SGC598. Ką žinau, paprastas mikrofonas, nieko neypatingas, galima keisti decibelus, išjungti. Aš jį pasijungiu į kompiuterį, kai, pavyzdžiui, kalbu su draugu. Ir tada, tiesiog, tai šitas laidas nėra labai ilgas, iš tikrųjų labai trumpas yra. Aš jį pasijungiu į kompiuterį ir man užtat, aš va čia pasidedu ir man gerai, nu, tipo, man nereikia labai gero garso, bet aš vis tiek, kai pasikeisiu ausines, jau turėsiu ir gerą garsą, viską, mikrofoną, viską. Tai jo nebenaudosiu, bet dabar naudoju ir man, ką žinau, visai užtenka. Ką dar aš galiu ant savo stalo parodyti? Turiu lempą, prieš kokius 2 metus pirkta. Nežinau, visai paprasta tokia lempa, normaliai veikia. Turim webcamą. Xiaomi, neprisimenu pavadinimą iš tikrųjų. Kainavo 30 eurų, bet iš tikrųjų kokybė tai labai gerai galiu parodyti. Čia šita kamera, jinai iš tikrųjų, nu, tokia labai paprasta, bet iš tikrųjų labai filmuoja gerai. Čia, hello. Sorry, jeigu buvo kažkoks, toks, ilgokas video, aš tiesiog, vat galvoju, reikia man parodyti, ant ko aš dirbu ir kaip gimsta šitą video. Tai vat, ačiū, kad žiūrėjot ir iki kitų kartų. Ai, ir dėl to, kad kompiuterio, pavyzdžiui, specifikacijų nepasakiau, tai aš tiesiog nelabai noriu jūs apkrauti visokiais ten 16-60 ir taip toliau. Jeigu norit labai susižinoti, paliksiu aprašymę viską. Tai viso gero.